Gerbėjai Kristui. Per amžius amen. Šnekame su sese, kas nesupranta, kas supranta, kad sesuo tai reiškia vienuolė, Nijolė Sadūnaitė. Teisingai pasakiau? Teisingai. Nu, tai labai daug ką norėtųsi paklausti, labai daug, viską išgauti tiesiog, tai kaip čia mums gausis, taip ir šnekėsim. Tai aišku, pirmiausia norėtųsi, kad apie savo tą tikėjimo kelionę papasakot, nes matai visus žavi. Čia ir dabar ačiū Dievui, kad ir Marijos radijas pačią šnekina ir tas nuskambėjo tas raginimas tiesiog įsiklausyti Jono Pauliaus tą antrą pranašystę apie Lietuvos kankinius. Tai tikrai labai norės, kad jis tai paliestų visus žmonės, bet vis tiek, jūs, aišku, buvo tas dabar šiek tiek kažkaip į šoną nustumta, buvo kažtai Nijolė Sadūnaitė, ten KGB, ne, dabar kažkaip tokie tie laikai, kad liktai kažkaip nenori visuomenė, liktai girdėti tam tikrą visuomenės dalis to momento irgi. O kad ta Nijolė Sadūnaitė man tai žavėdavo, mus visus žavėdavo, jaunus klierikus iš tikrųjų, kad štai taip sugeba žiūrėti ir vadinti kagebistus broliais kagebistės, ar kaip ten panašiai kažkaip panašiai. Broliais, be kagebistų. Be kagebistų, broliai, jo, mylimi dar panašiai. Tai žodžiu, pirmas būtų tiesiog noras išgirsti, kad štai ta tikėjimo kelionė, kaip ir taip, ar tokie optimistai iš namų, pasidarėte, ar kaip čia dabar, čia tiesiog iš kur tas trykšta. Tikrai net, man, aš ir važiuojant į šią laidą, mūsų susitikimą, mūsų maldos grupelės nariai sako, paklausti sesers Nijolės, nu iš kaip čia jis taip sugeba pozityviai į viską žiūrėti. Aišku, dabar tą pačią progą nesunorėčiau ir tokį palyginimą net priminti. Sakysim, teko su partizano Jonu Kadžionė nemažai padraugauti, jis irgi tiek lagerį praleidęs jo. Jis irgi to optimizmo pilnas, reiškia, to pozityvaus, tokio, nesinoškit masimą, tokios gražios nuotaikos, meilės pilnas. Tai, va, tai dabar gal apie savo tą jaunystę, vaikystę, kaip tiesiog su to tikėjimo buvo? Čia yra didžiausia Dievo dovana tėvai. Tėvai buvo labai artimai su Dievu, tą vidinį gyvenimą gyveno. O mano charakteris tai tėvelio, tėvelio sangvinikas, nesu mačius jo niekad supykusio balso pakėlusio. O bet iš kur kylė? Aš gimiau, gyvenom, visi mūsų šeima gyveno Dotnuvoj, tėvelis dėstė akademijoje, o gimiau tai Kaune ir aš broliukas 3 metais, 4 mėnesiais vyresnis, ligoniai Kaune gimėm. O taip augom ir pakrikštijos kunigas kanonikas, Pabijonas Kemėšis, dėstytojas akademijos, paskui išvežė į Sibirą, į Krasnevskį, ir neužverbavo. Va, tai kaip daugelis to kunigų viskupų. O tėveliam, jie labai geros širdies buvo abu, patys iš vargingų šeimų, kaimo gimė. Nu, kaip skurdo jų to daug gyvenime ir labai atjautė vargstančius. Nu, va, kai antra okupacija, pirma taip praslinko, trumpa ta buvo metai, paskui vokiečiai, čia vėl komunistai 44 metais. Ir tėvelių tie, kuriuos jis šelpė vargdienius, atbėgo vienas su kailiniais ant užsimetęs. Sadūnai bėg, 3 valandą nakties veš. Nu ir mes kaip stovim, ir tėvelis kažkur tai arklį sumetė mus. Man 6 metų, kai brolis 3 metai daugiau. Mamytė serganti, nu va taip ir mes per visą Lietuvą važiavom. Ir davažiavom iki Telšių. Niekur ten tėvelis matyt nerado, kur įsikabinti. O Telšiuose mūsų kankinys viskupas Borisevičius priėmė į seminariją. Nebuvo jie pažįstami. Jis iš viso, ten kitų Lipčiai tokie buvo priimti irgi su šeima, pabėgė nuo išvežimo. Ir tėvelis dėstė vienus metus kažkokius tiksliosius mokslus, aš net nežinau, kas ten seminarijai, nes vaikai buvom. Tai vat pirmus komunės 45-ais, aš dar nebuvo pilnus 7, birželio 10-ą, ir viskupas po pietų teikė sutikimo sakramentą. Ir vat paskui jau suėmė gruodžio mėnesį, sakė, pasigalvok, jeigu ne, reiškia, nesutiksi bendradarbiauti, mes tave, reiškia, visam laikui. Tai. Jo, viskupu Borise. Nu ir paskui po sausio, jį sausio mėnesį suėmė ir kankino 10 mėnesių ir sušaudė jo, neužverbavo. Tai šventieji lydėjo, taip, ten seminarijai, taip, klerikai, dėstytojai, bet viskupas tai buvo toks švytintis, va, kaip tėvas Pijus. Kažkaip va, tam vaikui 7 metų buvo ypatingas toks. Tai va, tai Dievas supo savo malonę nuo pat kūdikystės. Ir tai tas kaip tokia Dievo dovana. Kiekvienas. Paskui kur Varniuose, Telšiuose augot? Telšiuose mes po metų
KGB pradėjo ieškoti, kaip čia yra, kad vedęs žmogus dėsto seminarijoje. Nu, ir tada mes, tėvelio tada nebuvo, kai atėjo iš KGB, kai tik tėvelis grįžo, mes į Rusius, ir tada naktį į Lieplaukę, ten netoli Telšių, ir tada į Anykščius. Didelis atstumas, pasų režimo nebuvo, o Anykščiuose Elmininkų bandymo stotis ir dabar yra, dirbo tėvelio bendrakursis Žemės ūkio akademijoje Antanas Šlamas, labai geras žmogus. Nu, jis ten visus tokius bėglius priimdavo, tėvelį darbino ir mokslinio bendradarbio ir agronomų. Nu, vat ir taip, ir vat tas tėvelio pavyzdys, čia partizanai išdraskyti guli aikštėse išniekinti vyriausiai, o tėtukas ieškomas, reiškia, nu, tik tie, kad nebuvo registracijos tuo metu, bet jis kiekvieną sekmanį eidavo į bažnyčią. O tai man toks pavyzdys praeina pro to. Nu, žinot, vaikams ne žodžiai, bet turbūt pavyzdys daugiausiai. O mama irgi? Mama taip labai maldinga buvo, labai daug kančios, jai buvo plaučių, su plaučiais negerai, kažkas ten buvo tokie, gulėjo 9 mėnesius kulautojo, o paskui persimėtė peršalo, nuo peršalimų ir vienas ir kitas kaulų tuberkuliozė. Nu, tai vat tų lygų jį turėjo, nu, toks buvo tėvelio globojamas, turėjo 3 vaikus mūsų, su broliu ir mamą. Na, va, tai tas va. Tai Anykščius ir augot? Anykščius, jo. Ir Anykščius ir augo jo iki 18, o čia dievulis taip tą pašaukimą man irgi taip staigiai per vyskupo ir Jonas Steponavičio rankas. Va, ir šita, ir va, nuo 18 tada Panevėžy tam vienuolynė buvo pogrindinis. O tai kaip gerai, apie tą pašaukimą tada dar reikia užsiminti. O tas pašaukimas buvo tikrai vat, ypatinga Dievo malonė. Aš buvau tokia sportiška labai, nu, daug 16 baigiau vidurinę. Tai už jaunius, ten tenisą ir krepšinį, ir tinklinį, ir lengvą atletiką. Nu, tokia, bet tai įdomus vis tiek momentas, man taip galvo, buvo tarybiniai laikai, ne? Taip, taip. Reikėjo kažkaip tai vinguriuoti, slėptis. O mes nesislėpėm, ne. Taip, jo, brolis nestojo nei pionieris, nei komjaunuolis, aš nestojo, mus išmetė iš mokyklos, savaitę nėjom, mama sako, aš jau pati geriau kišiu galvą slibinu į nasrus, bet vaikų netiduosiu. Tegu bus nemokyti, bet bus teisingi žmonės. Va, ir po savaitės vėl pasikvietė mus į mokyklą, nes nebuvo tokio įstatymo, kad tik komjaunuolį pionieriai gali lankyti. Ir vat, mes grįžom dėka vat, mamos tokio, tėvelis nesikišo, nes mama tada vat, ligonės jinai va, ir apgynė mus. O tas... Bet visi jūs tada turėtų optimizmą, eiti, žaisti, sakyti. Taip, aš pasiūtas buvo ten stogo, tai ten medžio viršūnės, su berniukais augo sportininko gatvėje, ten buvo tokia komanda, reiškia, 11 berniukų ir aš kartu su broliu. Tai tuo metu, reiškia, kas įdomiausia, kas galvelėje dėjasi, man taip labai įdomu. Taip, o galvelėje, va taip, labai gerbiau tėvus, kiekvieną sekmadienį tikrai labai nuoširdžiai dalyvau mišiose. Čia toj gražioji bažnyčia Anykščių didelė. Taip, gražuolė. Taip. Aš sakau, pati gražiausia, kodėl gražiausia, sakau, niekur velnės akmenio nenešė didumo kaip bryčia. Anykščių bažnyčia sugriauti, ne Notre Dame. Nu va, tai labai, labai gerai kunigai buvo labai. Nu tikrai va, tas dvasinis augimas, o kaip tik mes, kai nuvažiavom, jau pabėgę ten, įsikūrėm, tai mamytės klasės draugas Vincentas Arlauskas klebonavo. Drasus kunigas, jis ten apie ateistus per pamokslą, kad va, tie kaip keulės po ąžalo krilo prisiryjo gilių ąžalaiškinės. Tai va, taip kaip ta keulė tik nosi snukistavo susibraižė, taip ir ateistai, neiškinės, gerojo dievo. Nu va, tokie pavyzdžiai kažkaip veikia labai. Ir man va tokia mintis, aha, čia mokykloje nėra dievo, čia tėvai ir visas tas gyvenimas, kad tie, kurie su Dievu yra teisingi, dori, geri, o tie vat, vargšai skribokai, tie visi, kurie žudo, kankina tos vargšos žmonės ir tam vaikus tokius, šalia mūsų buvo stribų būstinė. Tokia tvarykė maža ir jos iš ryto nukankintus išmesdavo prie šulnio, šulinys buvo bendras, mes vaikai žaidžiam vasarą. Anykščiuose? Anykščiuose, jo. Sportininkų gatvėje. 11 buvo ponios Gorskinės, kur tas stribai jau įsigyveno, o mūsų 13 numeris pasiedėlius. Ir vat išeina jie šlapinas ant tų lavonų nudrėptų prie vaikų, ne? Nu vat, tu matai, koks žmogus be Dievo, ne?
Va, tai ta vis. Ir tada jokios propagandos, jokios agitacijos nereikia. Va, taip. O paskui aš labai daug skaičiau, nes kunigas Arlauskas, mamytės klasiokas, turėjo didelę biblioteką. Tuo metu dar aš va, baigiau gimnaziją 55-ais, tai šitą dar nekonfiskuodavo, kartų tokių nedarydavo, kad religinės knygas. Tai aš, va, kad Tacitas, Plinijus jaunesnysis, istorikai pirmo amžiaus, netikintis, va, Kristo. Va, aš ir galvoju, kodėl dabar žmonės nesidomi, ne? Taigi, va, vaikas, galbūt gena iš tėvų, ne, kad rūpi tas, kad va, aš pati žinau, pati va, turiu įrodymus. Nu, ir smalsumas toks natūralus turėjo būti. Taip, ne? taip, kad va, patvirtinti, kad aš savo argumentais patvirtinčiau, kad Dievas yra. O tas pašaukimas tai buvo taip, kad viskupai buvo visi susodinti, kas šaudytas, kas konclageriuose, Vladimirė Mečislavas Reinys ir nu, vienu žodžiu, ir Ramanauskas irgi kalėjime lagerį. Tai buvo tik taip paliktas viskupas Kazimieras Potarukas, bet irgi taip namų areštė, jis negalėjo jokių viskupo pareigų atlikti, negalėjo. Nu, ten seselės Kazimierėtės Vilniaus gatvėje prižiūrėjo. O reiškia, tada nevyko visiškai susitikimo sakramentų, nebuvo kam teikti. Ir 56-ais išventino tada tėvus tris vyskupus ir vyskupas Steponavičius 56-ais, Liepos 26-ą didėjai atlaidai Anykščiuose šventos onos. Vat buvo sekmadienį, 29 Liepos. Ir susirinko pilna bažnyčia, pilna nuo tokių didžiulių žmonių iki vaikinų, iki nu, ten kokio 8-9 metų, tuo metu jau ėjo, kad gauti tą sutikimo sakramentą po pirmos komunijos. Ir mano tam pačiam namelį gyvenantį pas brolį, bronitė Kibickaitė, sako, Nijolė, pabūk man sutikimo mama. Gerai, su. Mhm. Ir mes anksčiau nuėjom, tai prie Dievo stalo netoli. Ir viskupas labai gražiai paaiškino, čia pilna eilė viens prie kito, reiškia, sutiktinamasis ir jo tėvas ar mama, ne, sutiktinimo. Nu va, ir viskupas nuo Dievo stalo aiškina, kad prašykit šventos dvasios dovanų, nes jeigu tai pabejingai priimsit, nu tai galit mažai gauti, ne? Reikia ilgėtis tų dovanų. Aš tik įsigandau, galvoju, geras Dieve, kokiu aš ten dovanų 7 neturėdama. Kokie batukai, kokie mantukas, ne? Bronė, sako, perlės man pusę šventos dvasios dovanų. O jį irgi taip buvo labai sunkiai pasiruošęs pati, tėvas bijojo, kad į Sibirą neišvežtų, našlysim su didelė šeima. Tai jinai geros širdies, aš jau prašau, sako, nu ką to reikia pasimk, sako. Ir po sutvirtinimo, tą poteliuką kalbam švento tėvo intenciją, toks noras vienur, bet kaip atrodo, kad aš apsigėrus vynu. A ne? Džiaugsmas, aš pasakiau, ir taip į vienuolyną. Kada aš į vienuolyną? Mislės tokios nebuvo. Nei į šeimą neturėjau, nu vaikas, tokia labai vaikiška buvo tikrai. Ta šokis 11 klasė, gal nuėjau tik su mokytojus, auklėtojus, toks Kazlauskas buvo labai geras, mūsų Lietuvos kalbos mokytojus. Tenisą mes su juo žaisdavom stalo. Nu va, tai žodžiu, jis šitą. Bet kad aš noriu, mano tėvai labai religingi, bet man bronytė mane patempė atsigrėžo, sako, Nijolė, kas tai vienuolynas, labai noriu, bet nežinau, kas tai per daiktas. Jinai taip sako? Abiem? Abiem. No. Ir abi išvažiavom, rugsėjo pirmą, aš išvažiavau į Panevėžio, tada Aldono 6 namelį tokiam buvo. Jau buvo tada 2 novicijos ir viena postulatė buvo, nu, pradžioje. Nu, paskui Brunytė atvažiavo 20-ą, po Brunytės dar vieną atvažiavo jo. Bet tai genais laikais tai neleisdavo valdžia, kaip tu dabar veltežiausiai? Pogrindė, eidami į kolokį dirbti vasarą, tai. Paskui Brunytė ten į darželio sandėlininkę įsidarbino, o mane pradėjo ten pešioti, tai ne tiek mane pešioti, kiek tėvelį. Ten, kadangi aš tokia sportininkė, mėgau labai sportuoti, mano net charakteristikai buvo nenusikračiusi religinių prietarų, bet labai gera sportininkė ir siūlom į kūno kultūros institutą priimti. Nu, vat, tai va taip. Tai paskui įstojot kažkur mokytis?
Ne, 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 ne. O kaip tik dabar, reiškia, mamytė sako, nori vienuolyną, mama sako, nu čia šventas dalykas, negalima juokauti. Mane, kad aš tik kažką sugalvoju, išposako, kad. Nu, va, tai, ta, sako, mama, noriu, noriu. Tai mane nuvedė kaip tik pas švenčiausios Jėzaus širdies seseris, jos tam puošia bažnytėlę, anykščių viską. Tai tos sesės pamatė mano tą charakteristiką, sako, o kaip gerai, mūsų noviciatas Kaune, atstos į kūno kultūros institutą, 56 metai, tik Stalinas amžinatilis iškeliavęs. Nu, aš sako, stosiu, bijosiu, būdama vienuolė, eiti į bažnyčią, ne, noriu aš tokį vienuolyną, einam lauką. Aš su švabra dirbsiu, valysiu grindis, bet tai sudrasiu į bažnyčią, nevaidmainiausiu. Nu, va, tai paskui pasiselės, o mano tos nekalto prasidėjimo tarnaitės, Marijos tarnaitės. Ir tokios mučytės buvo Liepos pabaiga, su baltom skarytėm ant Šventosios upės kranto, toks mažas namelis, ten pasirodo vasarnumiukas. Jo, atrodo, kad į savo namus atėjau. Mama, eik namo, aš čia pasilieku. Mama su vyresnė išėjau. Nebus, sako, iš jos vienuolės. Nu, gal mėnesį ištvers. Nu, aš užmokėsiu už visą tą būstą, viską. Nu, gal bet trupučiuką protą. Netikėjau, mama. Tai va, Dievo malonė, viskas Dievo malonė, tikrai. Aha. Bet siek reikia kažką dirbti paskui? Nu, taip, taip, tai aš vat kaip pradėjau tada į Panevėžį, kaip išvažiavom, mes mane nuvežė vyresnioji jo tokia Margarita, mūsų steigėja Lietuvoj, mūsų pagrindas generaliniai namai Lenkijoje. Tėvas Honoratas Kosmickis, kapucinas Lenkų, jo įsteigė tokius pogrindinius, tada caro laikai dar buvo. Mes čia Lietuvoje tai jau 100 metų, kai čia esam. O vienuolyno charizma kokia? O charizma tai dirbti su kaimo žmonėmis, su padėti bažnyčiose, kunigui tam katekizuoti. Aš dėl ko klausiu, dėl tų, kas... Iškai, su alkoholiu, kad tu... Tuo laikmečio žmonėm tai aišku, bet kas iškai, klausys, žiūrės, tai kad neaišku, kad anais laikaisgi negalima buvo formaliai nieko nedirbti. Tai... Tuomet, jo, jo, mes dirbom, eidavom į kolūkį, o tos 5, jo. Ten vasaros metu, paskui Brunytė vat įsidarbino sandėlį, kitas kažkur kitur. Nu, žodžiu, tokius darbelius turėjom, bet kartu mokėmės va, ten postuliatė. O sesės labai geros, ten kelios buvo vyresnės, 3, atrodo, vyresnės buvo. Ir ta mūsų magistra nepaprastai gera. Ir jos stebė, ar tu jautiesi gerai, ne? Tu miegi, valgai, tai vat sakydavo, kas nemiega, nevalga, neturi pašaukimų. Tai aš sakau, vat, 60 metų vienuolė, tai pašaukimo valgyti ir mėgoti turiu 10 su pliusu. O visi pavydės dabar. O viskam kitam, tai melskitės. Tai jau, nu va, tai jo stebi, pats žmogus viena išėjo iš tų vyresnių, jo tai pasijuto, kad ne savo vietoj, ir jo išėjo. O kaip labai pat, vienuolė, sako, visi gali būti, pabandyti vienuolinę, ne, jeigu turi. Kokia abejonė, čia ar čia, nes vat, 2,5 metų tu mokaisi, paskui 5 ar 6 metus, po metus tik įžadus darai, metam, po metų tu laisvas. O dabar susipažino su berniuku mergaitė, po ten mėnesio kavinėje kažkur pabendravo, į prie altorės visam gyvenimui prisiekė, jo taip, toks įsipareigomis, visai kitas, o čia už kokius 8 metus reiškia. Nu gerai, buvoji savo tą vienuolę, laiminga, sportuoti nebeleido jau. Tikrai laiminga. Na, dėvulis va tokį dar davė išbandymą, ten partijos sekretorius, toks Lukaševičius buvo Anykščiuos, pradėjo pult tėvelį. Kažkur kažkas nugirdo, kažką užgirdo, aišku, viskas buvo labai įslaptinta, kaimynė turbūt, va, kad va, Nijolė uždarė vienuolyną, tas partijos sekretorius, tėtukasgi nepartinis buvo, iškvietė tėvelį, kaip tu drįsai, aš 12 metų mergaitė tokia sportininkė žvalė, uždarė vienuolyną. Ir dabar sesės išsigando, net. Laikraštį ir komjonių atėsojo, prašė, kaip o, jai, jai. Jo, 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 aš jį nekomjonuolė. O pati neįsigandot? Aš neįsigandau, bet sesės įsigandau, kad neišdraskytų to lizdelio, kur aš gyvenu, ne, jiegi tikrina. Ir tada aš grįžau į Anykščius, su tėveliu nuvažiavau pas vyskupo Paltaroko, man jau 2 metai buvo šito noviciato. Pirmiai jau privalomu būti toj vietoj, kur vienuolynas, o 2, reiškia, paprašiau su tėveliu nuvažiavus pas Paltaroką, kad leistų man 2 metus namuose ir lankytis pas seseris Anykščiuose. Seseris gyveno Anykščiuose, bet aišku, ne noviciato. Nu, va, tai žodžiu, ten
gavau tą leidimą ir, ir va tos antrus metus Anykščiuose praleidau, o jau įžadus pirmuosius gavau Telšiuose. Ai, visai kitoje vietoje. Jo, jo. Nu gerai, ir tada kas vyksta toliau, man taip įdomu, kada prasidėjo tas aktyvus toks gyvenimas už Lietuvos tikėjimo, laisvės, susidūrimas su, su šita visa to sistema kagebistinė. O aš... Kai jau teko iš tikrųjų jau ne tik tai džiaugtis, bet išėjti nu, ir akistatą į, į kaktomušą, šitaip sakykime. Nu, bet čia tik romantika. Jau. Na, tikrai romantika. Romantika. Matai, kad čia romantika. Tikrai romantika. Atsimeni, paipakiausiai, tas KGB taigi jautės visą galį jie. Jie jautės visą galį. O aš jutau, kad jie nulis prieš Dievą. Rimtai? Ir Jonas prieš Dievą. Pala, pala, bet iš kur tokį tikėjimą davai? Nu, čia irgi tai, kaip su to pašaukimo vienuolystė, čia greičia charizma tikrai yra 100%. Čia Dievo dovana. Nes aš atsimenu puikiausiai, tai aš daug jaunesnis, bet ta prasme atvažiuoja, pažymėjimą parodo ir visi dreba. Taip. Visi drebėdavo. O aš visiškai nebijau. Visiškai. Na tai šiek tiek, tikrai nebijau. Absoliučiai nebijau, absoliučiai. Ir man jų gaila būdavo. Aš jiems ir sakydavo, kodėl tu mus myli, kokie mes tau broliai. Nu, sako, jūs būtumėt turėję mano šeimą, ne, mano tėvus, jūsų čia ne vienu nebūtų. O aš su savo charakteriu. Iškart keičia. Ir taip ir Maskvoje, ir... Va, taip, pala, tai pirmiausia, kada susitės ta konfrontacija, kas, sakysim, ne taip, gal, nu, jau tokia, kaktomuša, gal tokia aštresnė prasidėjo. O ten buvo taip, aš slaugiau iš 18 metų per du kartus kalintą Kauno rektorių Petrą Raudą, kanoniką, jau neužverbavo, jis vieną kartą pasodino 7, paskui 8, nu, žodžiai, jį labai fiziniai kankino. Nes matai, kokia tokia liūdna vis tiek istorija mūsų, galim sakyti, iškia, kau, o čia reikia tarp eilučių, ar ne tarp eilučių, bet galim įskaityti, vieną užverbavo, kitą neužverbavo, o ne? Nu, ten vienetus, turbūt iš dvasiškių, turbūt buvo vienetai ir tokių atvirų išdavikų tai nebuvo. Pavyzdžiui, žinatrisi Joną Ragauską, tai aš žinau, jisai dėstė kartu su kanoniku seminarijoje ir jisai labai gerus straipsnis kanonikas rodė man, kad kuo skiriasi katalikybė nuo komunizmo. Reiškia, vat, kad prisimeta Leninas, o žmogus žmogui brolis, o koks tas brolis, nežinom, užkėklės, ne? Tai va, bet jie, jau čia artėja frontas ir kanonikas, direktorius buvo Kauno seminarijos, sako, kanonikas Rauda, sako, aš nesilenksiu prieš tą, nu, kaip blogio imperiją, ne? O amžinatilis Jonas Ragauskas sako, aš kelsiu rankas, aš ne. Į kalėjimą neįsiu. Nu va, tai buvo toks prievartos auka, jis tikrai buvo. Nu, tai, bet jis tiek tą pripažinkim, nu, kad tokie... baimės faktorius tai veikia, ne? Nu va, aš nežinau, turbūt Dievas duoda tą charakterio, nu, tokį tvirtumą iš tėvų. Čia aš tikiu, kad čia genuose tikriausiai yra, nu. Jeigu tėvai va tokie atsparus, tvirti ir persiduodo paskui jų pavyzdys, o tai reiškia, mūsų šeima išvežimui. Tos paieškos vyksta. Tėvelis čia pabėgęs įsidarbina. Ir kaip komunistai jį kviesdavosi, demonstratyviai, kas sekmoniai bažnyčiai. Ar kviesdavosi jį? Taip, kviesdavosi, ne komunistas, bet kad tu demonstratyviai. Pirmam suolė sėdėdavo Anykščiuose vyrų pusėje, komunijos eidavo. Tai sako, ašgi nedemonstruoju, net nešu plakatą, žiūrėkit, visi sadūnas į bažnyčią eina, ne? Visi eina į restoranai, ten kino teatrą, dar kur, aš taip einu į bažnyčią. Išmesim, badu pamirsit su šeima. Nepamirsiu, sako, vat, dabar griovis kasą, eisiu griovis kas, ten atvesties. Dievas davė dantis, duos ir duonas, jis toks optimistas bus, mes su šypsena. Ir paliko jį. Nu, vat, dar deputatų rinko, Anykščiuose du kart deputatų buvo liaudis. Sako, tu, mes su tavim nuvažiuojame į kolchozą, tai visi klauso. Nes, kad daugiau žemės duotų, daugiau gyvuliukų, žmonės geriau gyvens, geriau dirbs, ne? Taip pat už sadūną visi buvo, o jos tai kiaušinės paskatės. Bet čia vis tiek fenomenas, nepartinis ir deputatas. Taip, taip. Tai va, kai kunigas, šitą kunigą Antaną Šeškevičią 70-ais teisė, Molėtuose mane ten sugrėbė, kad jau kitus išgazinti iš vilko, nuvežė į miliciją, toks Tamašiūnas, viršininko pavaduotojas buvo. Jo, ir ten laikė mane iki vidurnakčio, jau kai nuteisė kunigą, KGB viršininkas atėjo. Milicininkai sakė, va, viršininkas KGB atėjo, girtas prie manęs, tu krūvi, jo rankos krūvinos, kaip tu jį gini, čia aš kaip žiūrėjau. Aš sakau, žinau, kad nuo krūvinos rankos tai jau senai sėdė, ne? Va.
O sakau, jisai, nu, paskui jisai, reiškia, ant mano mamos, mama buvo tik ką mirusios, irgi 70-ais birželio 15-ąją iškeliavo pas dėvulį, o čia rugsėjo 8-ąją, kaip tik Marijos gimtadienis buvo tas teismas. Nu, pat, sakau, apie mamą nekalbėkit. O tu į ką panaši? Ai, tai apie tėvą, aha, gerbiu tavo tėvą, o tu į ką panaši? Nu, sakau, visi sako, kad į savo tėvą labai panaši. Tai taip nuleido. Bet va, apie tėvą jau žinojo, kad jisai buvo, nu, tokios, jis visuomet su šypsena. Mhm. Deputatų susirinkime, ne, skambina varpai sekmadienį, bažnyčia sumai. Sadūnai, girdi? Varpai skambina. Oi, ačiū, aš nebeprigirdžiu. Ačiū, broliai, kad pasakėte išėjimą. Nu, ir jūs tave sušypsat. Nu, tokia turėjo charizmą. O, charizmą tikrai. Aišku, nu ir kaip tada prasidėta, tai jau tokia, nesakytume, rimta kova, kai jau teko išeiti viešumą. Va, o į viešumą aš slaugiau, kai grįžo iš konclagerio, jau sutinės rankos, o tokios pirštai, apakės. Kanonikas jau po to 18 metų, kai grįžo, o jis buvo, kanonikas Rauda, buvo... A, tai išvežė į lagerį, išvežė? Taip, jisai konclageriuose, karceriuose ilgai, jis labai buvo kankinamas. Jis turėjo didelį autoritetą, tai visi mėgo, kairieji, dešiniai, nu, jis toks irgi optimistas, visam labai geras. Nu, ir žodžiu, kad, o jiem tokie, kurie turėjo autoritetą, kagėbistam labai rūpėjo užverbuoti. Reikalingi, žmonės. Jo, reikalingi. Nu, va, ir kanonikas... Buvo mamytės klasės vadovas ir mamytės Biržų gimnazijai buvo kapelionas. Va. Labai įtaką turėjo. Iš mamytės klasės bijau pamildoti 5 ar 6 kunigai, nu, iš vienos klasės. Mhm. Ir visi labai geria. Arlauskas, tai Biržų kraštas. Nurka, iš vienos klasės. Tai va, tai kai jis grįžo, mamytė sako, tu žinai, nuvažiuok, pažiūrėk, ten močiutė tokia barbutė, amžinatėsi dabar, aiškiai, šeiminikavo. Gal ten, nu, aš buvau medicinos tas kursus baigus seselių ir sako, gal tu gali, nu, kiek galėsi padėti, jam ten iš tikrųjų degonės reikėjo, skrandžio vėžys buvo pagrindė jo. Nu, ir tada aš, nu, važiuodavau, turėjau tokią gaisrininkės etatą ir, iškia, ten sandėlį tokiam parą būdėjau, paskui 3 paros laisvos, jeigu pasikyti su kuo nors tą parą, tai jau savaitę turi. Nu, va, žodžiu, taip, kad aš galėjau jį globoti ir paskui, mes kaip seselės turėjom dvasios vadą šventą vat kunigą irgi kankinį Juozą Zdebskį. Mm. Konferencijos, rekolekcijos kažkur slapta, kaime vat, dieną neišeinam. Ir parvažiuoju kartą iš Svedasų, Svedasuose buvo kanonikas, iš Svedasų parvažiuoju į Vilnių, pas brolį aš gyvenau, kad jau tada truputį su tą KGB jau turėjau po susikirtimo su milicija va, dėl Šeškevičiaus, va, tie, kai mane pagrebė, toks sekimą pajutau, tai ne, nuo sesio atsilaidavau, kad ne, jau neužneštau maro, kagėbistinio, ir su broliu gyvenau. Ir, reiškia, pas broliu užvažiuodavo kunigai, ir Stepskis kaip tik, ateinu, atvažiuoja aš. Ir kunigas Debskis, sako, Nijolė, a tu, sako, nenorėtum kronikai padėti, o apie kroniką girdėjau iš kanoniko, kad atsirado kronika, mm-hmm. Tai čia pagrindinis laikas. Nu, sako, žinoma, a sako, sutiktum, bet tą part kalėjimo nieko negausi. O sako, jūs 3 kartą nebijot, 2 kartus už katekizaciją buvau nuteistas. Mm-hmm. Tai sako, aš tu mėgstu romantiką, nu, čia man, žinai, įdomu. Tu tikra romantika. Jau įsigeri žmonės buvo kalėjimuose, o aš dabar, nu, man jau tada 74 metai, 30. Tu dar plauk, jauna dar buvo. Man buvo 35. O, nu, tikrai romantikos reikia. Jo. Nu, va, ir dėvulis taip pat. Aš sakau, va, Dievas yra didelis humoristas, ne tik gailestingas ir pilnas meilės, bet ir mėgsta humorą. Pasirinka patį tokį netikiausią, patį silpniausią, kad neapsivoktum. Tu tikrai žinai, kad ne tavo. Ne? Vat vada tardyt ir tu sakai, Jėzau, širdimi, Jėzau, sakai, negalvokit, bus duot. Tai aš juos taršydavau taip, kad jie žaksėdavo, nors tyčiados, nieko neišmanai. Paskui, man nereikia išmanyti, aš turiu sąžinį, man ir užtenka. Nu, va, tai. O tai palau, tai prasidėjo su kronika, prasidėjo ir paskui, aiškiai? Taip, taip, su kronika ir aš 11 numerį dauginau kronikos ir jie, reiškia, tam
kaiminė pasufliravo, turbūt buvo užverbuota ar spaudė ją. Nu, žodžiu, kad už sienos, blokinis namas, už sienos, ten kur rozetė, viskas girdis. Aš aklasistimą nerašiau, man diktavo sesio Brunytė, va ta pati Brunytė, ir aš rašiau, viskas girdis. Aš paskui, kai grįžau, atsiguliau ten, kaip tik prie tos girdžių, ką jie ten kalba. Nu, va. O ir pats Pilelis, mano ketvirtas tardytojas, sako, tu visų gaili, o kaiminė, kai tik pradėjo rašyti, mums paskambino, nepagailėjo tavęs. Nu, sako, jeigu tai iš idealizmo, jinai kaip su tamsybė kovoja, tai aš ją labai gerbiu. Tuo metu tamsybė buvo mes. Va, bet jeigu už tą 30 sidabrinių, tai man sako, jos labai gaila. Tai va tokie dalykai. Nu, va, o dievulis, kai mane tam supakavo, nu, tikrai aš niekur... Kunigė gerbiamas, niekur gyvenime per 85 metus po užsienį važinėjau ten beveik 2 metus. Tokio gerumo patyriau. Bet tokia laiminga, kai KGB Rusijose nieko. Aš aukštinkojam, jie iš proto kraustės. O, tai suėmė dėl ko? Dėl kronikos? Jo, dėl kronikos. Va. Platinimo aš tai visi pagalvo. Vilniuje čia buvo tas? Vilniuje. Lazdynuose gyvenom, rajono Lazdynių su broliu. Ir va, tai patekau į KGB Rusiją, bet toks tikras žiaus. O tai suėmė pačiam, kur Vilniuje laikė? O laikė KGB Rusijose. Čia prie konservatorijos. Jo, prie konservatorijos. Aš ten dainuoju, Ruskeliai te prižiūrėtai mušą, malčiai, tylėk, kaip sako broliai tylėti, negaliu ištverti, šitoks žiaus. Laksto, nu ir atvežiam mūsų galvų, ilgai grojančią plokštelį išjungti negaliu, mane pasviršinik, nu žodžiu ta. O aš ten vėl sakau, tai va jūsų draugai čia sėdėtų, taigi negi jis nedainuodo, nuotaiką pakelti reikia. Nu, va, kažkaip į karcelį nei kartą nepasodinau pasiūtus. Pasivaikščiam, žinau, kad jos nuteisė, va, Plumpa, Stašaitį, Jaugelį, amžinatilsi, Petronį, jie tai buvo 6 areštuoti, ne, ir reiškia, pasivaikščiam 5 kiemeliai, ir mes, reiškia, ir vaikštant koridoriui, ir kiemeliai, net košyti negalim, kad nebus sutartas tas kosulys, ne? Nei kalbėti garsiai visiškai tyla. Aš galvoju, čia mano tie draugai, dar 4 kiemeliai tikriausiai, o jiem kaip sunku, su vaikais mažais, ne? Gazdina, žmona nepranešė, kad tu dirbė, ne? Žinojo, kad tu pogrindžiu, ypač Petrui Plumpai, 3 vaikai, ne? Va, žmona pasodinsi, vaikus į vaikų namus, grįši po 10 metų, spjaudysi tave, kokie čia dievas, kokie čia naftalina, žinai, kaip jiem ištverti, taip kaip sunku. Ir aš ten einu, reiškia, tam kiemelį, mes dviesę, ne, kamerų dviesę tam kiemelį, ir aš taip fortisimo. O viršui toks kelias yra, dabar galima nait pažiūrėti, ten muziejus yra, reiškia, vaikšto 3 kareiviai, rusiukai. Jie lietuviškai nelabai suprasdavo turbūt. Nu va, ir aš taip fortisimą. Oi, nekenčiu vėliavos raudonos, 5-kampės žvaigždės krūvinos. Visi tavo aplodismentai, ne? Petras 15 parų gavo už tą. Aplojimą? Jo, jis kažką dar pasakėte. Bet sakė, tas karceris tai buvo tai, nu kaip, žodžiu, maturalė tai karceris. Išrengta įmeta, šalta, ten 3 laipsniai. Reiškia, 4-5 laipsnį šilumos, 3 paras neužmėgė, nu, te kankinė, ir jis pusę metų buvo karceriuose, jau ten. Kankinių kankinys, tai va. Jis už 3 palvę gavo 7 metus Petrašiūnėse virš tos didžiulės kamino to užkabino, virš spalvę ir paskui, vat, už kroniką jau 8. Tai va, dabar. Nu, tai jums kiek tada atseikėjo? Man atseikėjo, nu, aš labai, labai kaip, kronika, tiesos žodis, veidrodis jūsų, jūs ne vienas nusikaltelis savo veidų nesigroži, tokio jaurio, ne, žiauriu, va, ir grįšiu, vėl kroniką dauginsiu. Tai jie pasikvietė Rudenką, buvo Maskvos generalinis amžinatilsi, ką su tą raganą daryti, akis drasko, iškai jinai dirbo. Aha, kas redaktorius? O, sakau, senu reikėjo klauti. Kas kronikos, jūs redaktoriai, jie du tardydavo mane, kaip mes sako. Nu, tai sakau, jūs darot nusikaltimus prie savo įstatymus, konstituciją, žmogaus teisų deklaraciją, kurį ratifikavote, ne. Mes tik jūsų nusikaltimus fiksuojam, mes tik sekretoriai, nedarykit nusikaltimų, nebus kronikos. Jūs redaktoriai, tų faktų.
O tokie nelaimingi. O tai ardydavo dieną, naktį? Ne, tik dieną. Tai vieną kartą, kai mane apšėrė skopolamintą, jau buvau grįžus, tai buvo 87. Jo, iš pogrindžio buvau grįžus, 5 metus pogrindį buvau. Broliai psichuškė uždarė, mane norėjo izoliuoti ir man pasisekė pabėgti nuo iš jų nagų. Tai va, nuo 82 iki 87, valandžio 1, aš dirbau pogrindį. Atvažiuoju. Reikėjo slėptis. Jo, ieškojo, mano nuotrauka labai graži, ten iškabinta buvo tarp. O tai kuo bandė apnuodyti kažko, ne? Prašau. Bandė kažko apnuodyti? Ne, jie mane apšėrė tardydami, aš vat su jais nekalbėjau, tai kas liečia bylą, kas jos domi, tai jie mane su maistą apmaitino skopolaminu, tiesos sirumas. Mhm. Ir tada, reiškia, žmogus atsijungė, tu viską atsimeni, bet tu neturi kritiško proto. Ką žinai, tą sakai. Nes būdavo, kad leidžia į vieną dieną. Ne, su maistu. Vat, pavyzdžiui, šitam, kaip jam Vytautui Skuodžiu, jam žinatilsi, tai jam, kai taisė dantį, tai jam irgi išvertė, tai pležuvį iškreipė ir vat tada tardo. Tamkevičiui, dabartiniam kardinolui, tai kai jį tardė, sorbatą kažką davė, bet jis kitaip. Jam, reiškia, atsijungė ir jisai vat, nuo pietų iki vakaro, kol jau jisai, reiškia, sąmonė tai turi, bet nėra kontrolės irgi. Ir jisai vat, mato, kad tie du KGB streikai, tardytojai, turi jo tokį santraukytę už kur, nu, kaip paslėptą, net už kažkokį planelį jo, bet toks škoduotas. Mhm. Ne? Ir bando, ką tai reiškia. Jis suprato, kad jis jiems nieko nepasakė, kad jis po tų 4 ar 5 valandų, kai atsibudo, ir reiškia, nu, jau atgavo tą sąmonę, žiūri, kad jau tamsu, reiškia, laukia už lango, ir kad tie du tardytojai įraudė, klausė, suprato, kad nepasakė, jis būtų pasakęs, jie būtų laimingi, ne, kad tu, nu, jie neišgavo iš jo, kas ten užkoduota, kažkoks planelis ateičiai dėl kronikos. Aišku, bet tuo metu to fizinio kankinimo tokio? Ne, fizinio. Vat man, pavyzdžiui, 1,5 metų grasino uždaryti psichiatrinę, kur bus 100 kartų baisiau negu kalėjime, nu, ten tyčiojosi specialiai tie kalėjimistai. Aš tą žinojau, bet aš sakau, aš ten su kolegomis man bus, jeigu sąžinė švari, tai ko žmogui liūdėti? Jie ne dėl liūdnumo, bet kad neduodu atsakymų. Taip. Aš pasakiau, kad su jais nekalbėsiu. O dabar išleidau, ką tik knygą, skubikim daryti gerą, va, tik buvo čia pristatymas. O dabar Petro Plumpos bus, o čia bus įdomi knygai. Labai gerai. Nu ir ką, tai lageriai tie, paskui lageriai buvo, ne? Romantika. Tikrai romantika. Valgyt neduoda? Ne, valgyt duodavo, nu, tik tai pasnikinis toks maistas. Bet aš tik kaip balerinos visus vaikščiojom ir aš buvau ryšininkė, aš į topolį užlipdavo, taip laikydamas į tą stovą, nenulauždama šakelių. Ir aš turėjau pasidaręs tokią ragatkytę, jeigu kokia žinutė, už mūsų buvo vyrų politikalinių ligoninė. Čia kur? Mordovijai, griežto režimo lagerį. Nu, va, vaikštų. Dainuoju Lietuvą brangiai. Jeigu ten yra kas, kurie tą melodiją žino, jie atsiliepia tą melodiją. Va, tada aš lipu į medį, pasiklausiu, da prižiūrėt šitas sargas, tokiam nameliu aukštai stovi kareivis, ar ten šalia kitas, kuris mato tą vyrų lagerį, ar ten geras, ar galiu aš ragatkę siūsti. Sakau, tau, davai. Nu, o jeigu tada lipo aš į tą topolį, jau tas ryšininkas laukė man ir taip dievulis duodavo, nu aš tą staiklę ranką turėjau, bet to kai iš aukšto labai lengva per tas visas tvoras, taip tiesiog tas akmenukas su tą žinutę nuskrenda. Jie taip man atsiūsdavo. Nu, tai ką rašydavot? Nu, vat, pavyzdžiui, išvežė į karcerį, išvežė, atvežė naują, kas atvežė, nu tokias. Nu ir gerai, tu man pasakyti paprasčiausiai, dabar kalbam, kam čia istorijos tai gražu, reiškia, čia buvo linksma, čia buvo tai, buvo kitaip, supranti. Tai žinau, tai, linksma. Nu tikrai linksma, o tai iš kur tos stiprybės ėmėsi, kad neprarasti vilties? Tai jūs meldėtės, o Dievui maldos nėra vakarį, nėra rytoj ir mes, va ta jėga, tikrai jutau fizinį, kad žmonės meldžiasi, va tai va, maldos jėga, kad malda yra visagali, nes jis sujungia mūsų Dievų, o Dievui negalimų dalykų. O kaip pati irgi pastovi maldoj?
O man tai tikrai ir su sveikata viskas gerai buvo. Bet melsdavaisi pastovi? Nu, aš melsdavausi pertraukų metu, mes jau pirštinės, na, tai turėdavau ten sėdėti prie to. Prie tos mašinos. Bet tai nulis tas darbas, tik tai tie, kad nu, va, Dievo malonė tikrai, va, jūsų visų maldos, visų žmonių. Va, tai yra da, mes tam žinai, vaikai darbo. Tai bet nesvarbu, Dievui nėra vakar, nėra rytoj. Jo. Jam visi, kurie mėgdžia. Simino, aš tik tai klausydavau ir radiją, Amerikos balsą, Vatikano radiją, Sadūnėtė, Tamkevičius, žinai, plumpose tokie. Taip, o tie, tokie, kaip čia pasakyti, tie vyrai, tai mistiniai didvyriai. Vardai buvo. Taip, vyrai tai didvyriai, ir Skuodis, Plumpa, ir Tamkevičius, ir ten va, esu Jaugelis. Tai mano ten to nėra dulkės prie jų, jo, ten toks visiškai vaikiškas. Vis tiek auka, čia kaip nori, taip šnekiek. Nu, tai ta auka kažkaip turbūt labai lengva buvo. Tikrai, bet aš taip nuoširdžiai sakau, nekiek neperėdėm. Nebe Stalino laikai buvo. Nu, tas irgi teisybė, bet dar pati pavykdavo tos kagabistus broliais pavadinti, ne, pasimelsti už juos. Tai kad visi mes broliai. Nu, kiek kam, tai piktis labiau įmonė. Dabar manęs klausti, Nijolius, ką tu meldysi, sakau, pirmiausia iš brolių Putiną, kad Dievas jam duočiau ant tos dvasis ir nustotų tą baisų, tokį šetonišką karą. Gerai, tai prie tas etapas labai sunku, šia, aišku, knyga prašyta, kas norės ir paskaitys, bet, aišku, reikia suprasti daug, maž galėtume įžodinti, kad vis tiek. Jokas jokais, o nebuvo paprastas laikas. Tai aš tikiu, kad va tokiu metu ypatingai Dievo malonė remia, nes Dievas tikrai beprotiškai myli kiekvieną mūsų, o ypač tuos paklydusius, tikrai tos brolius KGB. Bet kad Dievas parodo, kad va, silpnas žmogus, kuris tik vidurinė tas 11 klasių baigęs ir su senukais, su ligoniais ir su vaikų namuose dirbęs, nu, neturėjo jokio to pasikausimo juridinėje, ne? Ir jis va, taip per 10 mėnesių niekaip jie negalėjo va, žmogų parklubdyti, ne? Nu, tai žinai, čia taip nuostabus laikas, jie dabar, žinai, praėjo tas laikas, tuo metu gi atrodė nenugalima imperija, 250-260 milijonų gi buvo, neatrodė tokia imperija. Jie sakė, mes sieną, sakau, kokia jų siena, melo siena supuvus ir mušti reikės, subirėsit. Nu, ir paskui net netikėta dar, aš atsimenu, 87 metais dar labai KGB stipriai persekė, labai stipriai. Taip, tai mane areštavo. O staiga, 88 metais jau taip. Sąjūdis, ne, taip, ir dabar šiandien jau čia sėdė bažnytėlė, ne. Taip, Dievo dovana. Taip, įsivaizduoju, o jie vargšai yra, jie tikrai taip, vargšai. O Jėzus prašyt, kad gerasis Jėzus, nu, tu dėl kiekvieno mirėjo, o ypatingai, kaip sakai, atėjau dėl nusidėjėlių, ne dėl teisėjų. Bet dabar dar kitą tada tęsantą visą pokalbį. Nu gerai, laisvė artėjo, 87-ais suėmė dar, ne? 87-ais mane taip, balandžio pirmą, tai visi sako, melagio dieną. O paskui kažkaip ten paleido? O paskui paleido, kadangi jie mane, va, tą skopolomino apšėrė su maistu ir mane tardė po 10 vakarų, tai ne Stalino laikai buvo, pusė 11 jau buvo. Va, aš turiu tą išrašą, mane paleido pusė 12 nakties, ne? Iš vis paleido? Taip, išleido. Reiškia, jie kaip parašė, kad kadangi va, ta kronika, kurią aš dauginau, sunaikinta, reiškia, nu, kad jie turbūt su Maskva susisiekė, kad tos raganos nesodinkit, vėl bus skandalas, kaip va ta, jie labai bijojo, aš labai griežtai kalbėjau, atsisakęs to advokato gynimosi kalbai ir paskutinis žodis, jie siaubingai bijojo, kad neišeitų tai į viešumą. O, dargi 87-ais prie Mickevičiaus paminkloje? Taip, 87-ais, Molotovo Ribentropo, mušė paskui mane čia jau. Ai, mušė net? Na, ta, žiūrėna mušta vėl kaina auga. Na. 10 muštų. Nu, va, tie... Na, va, ir paskui aš galvoju, lenkiu link to, ir kaip tada atsidūrė užsienį paskui su tuo... O užsienį tai buvo... Su Jonu Pauliu antruoju man lūpė ir tas atsitikimas. Va, su Jonu Pauliu antruoju, tai aš iš Prancūzijos važiavau... Plava, taip Prancūzija atsidūrė. O į Prancūziją mane kvietė... Jau čia išleista iš kalėjimo, ne? Paleista. Tai jau čia seni laikai. Ir, reiškia, aš išvažiavau 89-ais. Ir mane kvietė Liepos ar Rūpjūčio, dabar bijau pameluoti, šitą, šitame Parailio Monialyje, kurio atšinčiausiai Zašlis apsireiškė, buvo visų Europos jaunimo suvažiavimas ir kvietė mane, nu, kaip liudininkai, ką išgyvenau. Ir, nu, aš ten labai sunkiai įsikapščiau, aš aprašau ten knygoj, bet aš patekau, reiškia, į Paryžių ir patekau į tą Parailio Monialį ir paskui Paryžiuje apsistojau, pas
šitą amžinatilsį Ričardą Bačkį, kardinolo brolį, ne? Taip, humoristas geras. Jo, labai puikus. Ne, pap šeima trijo, jo trys berniukai. Amžinatilsį, ne? Amžinatilsį Ričardas jau turbūt ten 3 metai iškeliavo. Jis vyresnis už kardinolo. Ir va taip, ten bebūdamas, išgirdau, kad važiuoja į Parailio Minialį, va, ir šitą, šitą aplankyti karstą. Šventas tėvas Jonas Paulius II, man rodas, buvo tai antrasis susitikimas su jaunimu. Palauk, kieno karstą aplankyti važiavo? Jokūbo, švento Jokūbo. A, tai čia turėjo kur važiuoti? Jo, Ispanija. Ispanija. Ir vat mes nuvažiavom, aš 12 autobusų važiavau iš man dar jie, mano pasas buvo kūjus ir pjautuvas, ar ne, dabar į Ispaniją, jie prancūzai. Ir dar vizas reikėjo. Va, tai nuvedė mane, o ta François Tom, ane, politikė nepaprastai puikiai gera moteris. Nuėjomės į Ispanijos ambasadą, kad gaučiau vizą ir ten tas sekretorius, kažkas sėdėjo prie durų, aš antro, atėjau užrašyti, kad sadūnate, išlėkė tas, reiškia, iš ambasadorių, sadūnate, aš tavo ispaniškai knygą skaičiau, ger duok, aš tau kiek tu nori, būtų ispaniškai. Nu, va, taip, dievulis visur riktavo ir mes išvažiavom, reiškia, ir Ispanijoj, apgyvendino mūsų visą jaunimą, ten buvo kažkas 600 tūkstančių žmonių, aukštai kalnuose, karyvinėse, tokios didžiulės palapinės, tos margos. Ir mes iš ryto atsikėlę meldžiamės ir kardinolas, kaip jis Saint-Jacques de Lusigé, ar ne, jo, iš Paryžiaus, bet jis Vatikane dirba. Reiškia, girdžiu, kad sadūnai ties ieško, nu, pasaulio pabaiga, Ispanijoje žmonės ieško. Nu, tas kardinolas labai greit surado mane. Sako, kas tu per žmogus? Vat aš tiek te Ispanijoje, šitą Romoje dirbo, visi nori šventą tėvą pamatyti. Šventas tėvas atsikėlė ir sako, suras sadūnai ir atvežk mane. Tikrai aš kalbūt. 89 metai. 89, jau, 89 rūpjūčio, apie 20, tai 20, kažką 21. Va, nu, ir dabar, aš dar įsiprašiau, ten buvo 6 ruselės iš Rusijos, 5 iš Moskvos, 1 iš Sankt Peterburgo. Ir jas veškim, sako, neturi leidimo, sako, gausim, jas irgi švento tėvo pamatyti. Nu, žodžiu, nuvežėm, dar pažiūriu, iš bazilikos išeina Algirdas Dauknys kunigas, aš kunigai, Algirdai, ir tas vyskupas, va, kokia žemė proti. Atbėgo. Sako, jis nori šventą tėvą pamatyti. O visą morelį. Nu, ir mus nuvedė į kūriją. Mišios jau buvo, girdėjau, kad pasibaigė palaiminimas. Aš tai kunigas Dauknys jau ten per didžiasis išėjo duris su žmonėmis. Ir dabar mes laukiam tokie didžiuliai laiptai. Aš manau, kad ten kūrija jų tiesiog tom šventorija. Baltas rūmas toks didelis. Ir mes, aš jau prie pirmo laiptelio, kardinolas su Daukniu kalba. O tas ruselės tarpusavį. Nu ir dabar aš jau laukiu, kada tos durys atsidarys, kad skriščiau pas šventą tėvą galvą. O tos durys prasidaro, šiandien šventas tėvas jau balta sutana, du kardinolai tais raudonom sagom, nu taip leidžiasi laiptais į mus. Ir šventas tėvas vidury, ir ten pusę laiptų, taip jis mane žiūri, aš jau pati pirmą ten prie tų laiptelių stoviu. O, Sadūnaitis! O, iš kur jis mane ne sadūnaitė, bet sadūnaitis. Iš kur jis mane pažįst? Ir nusileido, jis taip mane, taip mano galvą prie vieno pėties priglaudė, prie kito pėties, tokia šiluma, toks, nu, tok, nežinau, nu, ypatinga. Va. Ir paskui taip laikot mano abiem rankom galvą, sako, kaip ten Sibirė buvo. Pačios knygą skaičiau, o aš romantika šiandien stėlė Sibirė. Nu, va, ką jis pasakė, kad jis labai karštai myli Lietuvą, labai noriu mus aplankyti, Maskva neleidžiat, o 89, ne? O 93 atvažiavo. Ir kad už mus labai karštai kiekvieną vakarą meldžiasi. Va. Aš tada užsiminiu dar apie ukrainiečius, apie graiko katalikus, kad jos labai, va, reiškia, nu kaip, jos, jeigu neperėjo į pravoslavus, tai jos į kalėjimus, nu, žodžiu, va, labai žiauriai su jį, ir va, kad jiem labai sunku, ir šventas tėvas sako, žinau, meldžiuosi. Tik vat, kada jis man pasakė, aš buvau kokius 6 kartus su juos susitikus, ir Romoje gyvenau pas sesės pusę metų,
bet tikrai pasakė, kad kai jis buvo dar vyskupas Lenkijoje, Karolis Vojtyla, jam sovietinė valdžia demokratinė, jau buvo okupuota Lenkija, jam buvo leidus kelis kartus nuvykti į San Giovanni Rotondą pas šventą Pijų, jo kapuciną kunigą stigmatizuotai, kaip pas dvasios vadą. Ir vat jis pasakė, tu pasakyk lietuviam, kad jokia tauta, kita tauta, neturi tiek šventųjų kankinių kaip Lietuva. Nu, mūsų 3 milijonai, ne 40, ne 50. Va. Ir kad lietuviai prašytų savo šventųjų kankinių užtarimo ir Lietuva nežus. Kad bus kokios tai suirutės, kateklizmai, nu, žodžiu, bus baisus dalykai. Bet jeigu lietuviai kasdien kreipsis visi mūsų Lietuvos šventieji ir kankiniai melskitės už mus, Lietuva nežus. Ne? Tai va tokie, tai bet kada tas buvo, bijau užtvirtinti, nes va, tiesiog būtų susitikimas, mes buvom susesim Romoj pas jį biblioteką asmeniškai, meldėmės jo asmeniškai koplytėlį, kaip jis meldžiasi. Nu, tikras šventasis, jau gyvas buvo šventas. Jis tą turėjo gydymo dovaną, jis turėjo tikrai, aš va, mačiau, kai mažą vaikelį pagydė bažnyčioje, jis ten pabydė ranką paralyžuotą, toks 3 metų. Jo, Amerikos paradoksas, pats turėjo gydymo dovaną, pats, reiškia, pabaigė kankinystę iš tikrųjų. Taip, taip, taip. O kaip va, mūsų tas tėvas Pijus, ne? O dabar aš skaitau, man nupirko knygutę, nežinau, ar Italijoje nupirko, irgi tas labai gera moteris, 3 vaikučių mama. Ir ten va, kaip į fiziniai velnės, mušė, mėlynės, triukšmas begalinis. Ir va, reiškia, šnipšė tos piktosios dvasios, jeigu tu nustosi melsis už nusidėlio atsivertimą, mes tave ramybėj paliksim. Įsivaizduojate? Pagunda. Jūs neskaitėte šitos knygos? Ne, siaubas aš jums duosiu. Siaubas. Aš net, kad fizinė muštų ir triukšmą. Ir Dievas tokį, leidžia, galės, jis, kur Dievas yra. Jis ne, tai va, jis net tai pasakydavo, koks žiaurus Dievas, kaip jis leidžia, reiškia, aha, leidžia. Bet turbūt per tą kančią ten tie milijonai ir sueina į dangų. Per tų šventųjų kančių. Tai žodžiu, dabar grįžtant prie Jono Pauliaus antrojo, tai tikrai jisai tą liūdimą pačiai pasakė. Tikrai pasakė. Tikrai. Jonas Paulius pasakė, kad jis, kai buvo pas tėvą Pijų, vat, dar būdamas vyskupas, būdamas Karolis Vojtyla. Nes tėvas Pijus, man atrodo, 68-ais mirė, ne? Jo, 68-ais. Tai reiškia, iki to laiko dar turėjo būti. Taip, 68-ais mirė. Tai dar čia pas mus gudus sovietmetis taip, buvo. Taip, 68-ais, taip. Man labai lengva atsiminti, 30 metų man buvo. Tai va, tai dabar ką mes turėtume pasiuk visai tautai skelbti šitą? Tikrai. Taip, ir pasitikėti, ir melstis, ir prašyti. Taip pat prašyti kankinių užtarimą. O kaip Teofilius mūsų palaimintas Matulionis, ne? Taip. Va, kai pas jį žinojo, kad KGB vat, jį per jėgą šitoj Šeduva, ne Šeduva kaipgi. Jo, jie šeduoja, ne, jis buvo ištremtas, jo. Ir kad yra KGB įrašas, kad įrašo, ir kažkoks kunigas, sako, per Marijampolį kažkur tai važiuoju jį aplankyti, žino, kad suko. Sako, žinai, per Marijampolį, kai važiuoji, tai pas Jurgį užsuk, žinai, savi žmonės geriau, nesako, palaimintas, Dievo tarnas tik ten buvo, nesako, va, mūsiškė geriau mūsų reikalų supranta, bet palaiminta. Jau nesakė, kad pas Jurgį užsuk, sako. No. Va, tai šventieji palaimintieji žinojo, kad va, nu kaip, vis tiek tautiečiai mes viens kitam šiltesnė esam, labiau atjaučiam tos. Tai ką dabar reiktų daryti, mums laikmetis vėl nelengvas, tik nu, tai kitaip nelengvas. Prašyti, tikrai neduoti ramybę šventiem kankiniam, pridedu aš Joną Paulių, sako, dabar ne popiežį, žinai, benzinėjai dangui be darbo, buvo geras 3 kartus už Lietuvą melskis, matai, kas pas mus daros. Na, ja. Bombarduoti. Va tie šventieji, kaip kunigas Debskis sakė, jie be galo daug gali, daug milijoną kartų daugiau negu galingieji pasaulio. Tik mes užmirštam kreiptis, tokios svarbiuose reikaluose. Nu ten, kad suskauda, kad pasveikčiau, kad... Irgi neblogai. Neblogai, bet va tai yra tokių tai yra svarbesnių. Svarbesnių, va, kad pridėti va šitą tą dvasinę laisvę iš to visom moralinio maro. Prašyti, kuo daugiau sielą išgelbėjimą, ne? Taip, prašykim. Išprašysim, Lietuva nežus, aš garantuoju 100%. A meldės už Lietuvą? Meldžiuosi. Va, taigi ir Oskaras Milašius mūsų tas tikrai šventas žmogus, tas prancūzijos. Ten kiti dalykai Lietuvai. Jo, bet jisai apie Lietuvą labai šviesiai pranašavo. Na, bet jis ir perspėjo, bet aišku, ten jo
Bet aš šiek tiek okultikos ezoterikos. Nu taip, jis, kaip sako, ne. Tai ten reiktų atsargiai tą žiūrėti. Ne šventasis, bet jau tėvas Pijus, Jonas Paulius antrasis. Taip, o čia yra kanonizuoti. Ir labai svarbu, kad pačiai prieš atvažiuojant dar į Lietuvą, prieš 93 metus tą pasakė. Taip, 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 prieš 93, taip. Tai ką? Amen, aleliuja. Amen, aleliuja. Dėkojame švenčiausio Jėzaus širdžiai. Ja, ačiū Jėzus. Dėkojame mergeliai Marijai. Ir tikrai dėkojama šventai dvasiai, kad Nijolė, taip, sesė Nijolė, taip pravedė per lagerius, per gyvenimą. Žinai, čia man tai nuostabu klausyti dabar, kodėl, nesupranti, galėjo būti kankinimai, galėjo būti tą patį psichiatrinį, galėjo būti. Ir nebuvo. Ir Dievas taip suranda kelių. Ir paliudyti, ir nepražūti. Taip, Dievo ranka. Kam garbė? Pasitikėti viešpačiai garbė. Ai, ne taip paprasta viešpačiai garbė. Šlovė, ja. Šlovė viešpačiai. Tik viešpačiai. Ir visiems žmonėm, kurie meldėsi, padėka. Nes ta malda taip, yra jėga. O, besimeldžiančių buvo labai daug. Didžiulė padėka. Aš tikrai visiems sakau, esu visų didžiausias skolininkas. Prisiminė Šiluvos ir Žemaičių kalvarijos atlaidai. Daug žmonės už... Taip. Taip. Už Lietuvą, už, nu, va, už tuos, kurie stovėjo, stovėjo pirmose linijose, frontas. Ačiū, tai dėkojame už mūsų tautos kankinius ir dabar šitą galimybę pasidalinti. Ačiū labai, ačiū. Dieve atlygink. Dieve atlygink. Amen. Ačiū labai. Aleliuja. Aleliuja.